Labas rytas. Šiandien planuojame tokią ramesnę dieną ir galvojame vykti į Sambikos vienuolyną, po to į Septyniosios šaltinių tokį kurortą ir vėliau į Queens Bay paplūdimį bei į Kalitėją paplūdimį. Taigi likite su mumis. Atvykome į Septyniosios šaltinius. Seven Springs. Daug čia kavinių įvairiausių. Tai va, reikia praeiti visas tas kavinės, kad nueitumėm iki Septynių šaltinių. Daugiau šešėlių. Tai jau vėsiau čia mums vaikščioti dabar. Atėjom link aikštelės. Mes čia ratą padarėm. Jo. Taip išeina. Kažkokį urvą suradome, bet jame nėra šaltinė. Ten apačioje kažkoks praėjimas yra. Štai drąsuoliai pasitaikė, kuriais į tunelį. Tai gal ir man reiktų apsilankyti. Bandom. Hai, gata. My friend, no problem. No problem? Okay, we'll see. No problem, no problem. No problem, you are my friend. Oh, nice. Yeah, nice experience. Oh, Hai, Mihaela. oh. Oh. Nu štai, labai jau geriau. Nu. Atrodo, kad darosi vis anksčiau. Vis labiau ankšta. Nu ir nuėjom, atėjom. How are you? Hold on, okay. Problem? Huh? Problem, no problem. No problem. Hey! Everything's good. O, ten uždaryta pasirodo, nesimato grūtų, tai tenka toliau eiti. A? Hai, bă, poză. Nu, atėjom. Šiaip ne taip. Okei, foto. Hai. Noriu nusifotografuoti. Okay? Ooh, nice experience. We made it. Okay. We made it. Oh, Hey. there's the stairs. Na, judame dabar link krioklio. Vietiniai pasakė, kad čia krioklys visai netoli. Na štai, priėjome. Priėjome prie šaltinio, kaskadą. Pabraidėm, perėjom tunelį. Na ir dabar pajudėsime link Sambikos vienuolyno. Atvykome į Šventosios Marijos Sambikos vienuolyną. Čia irgi gana ramu, kaip ir ankstesniam vienuolyne, kuriame buvome. Toks kuklesnis vienuolynas.
Atrodo, kad rekonstruojamas arba neužbaigtas. Gana nemažai vėjuota, o mes dabar važiuosime link Antrim Queen paplūdimio, o po to vėliau link Kalitėja paplūdimio. Τάχομαι τον εαυτό μου που στο ψέμα πίστεψα. Atvykome į Antrim Queen's Bay paplūdimį. Που εννοήσουν τα πάντα, η ψυχή μου λίστεψα. Έχω κάνει τόσα λάθη, μα πολύ σ' αγάπησα. Κι αν μακριά σου έχω φύγει, την καρδιά μου άφησα. Atvykome į Kalitėją paplūdimį ir situacija tokia pati. Paplūdimys visiškai tuščias. Labas rytas. Šiandien nusprendėme tokią neeilinę kelionę, tokia išskirtinė kelionė, tai būtų važiavimas aplink salą. Ir dabar pirmiausia važiuosime į Prosinisį paplūdimį ir vėliau į Monolitos pilį. Atvažiavome į Prosonisį paplūdimį. Ir čia susitinka dvi jūros šiame paplūdimy. Labai stiprus vėjas, tai ko gero sunkiai girdite, ką kalbu. Bet užtat nemenkos bangos. Štai, jau užsimaudžiau, o čia aplinkui banglenčių galima išsinuomoti banglentę valandai ar 2 valandom, ar ilgesniam laikotarpiui, savaitai. Mažai yra čia simaudančių. Išvykstame iš Prosinikį paplūdimio ir dabar iki Monolitos pilies. Ένας ήλιος να μου γελάει κάθε μέρα πιο πολύ, το φεγγάρι να μου μιλάει κατευθείαν στην ψυχή. Kopiame link Monolitos pilies. Čia tokie laipteliai. Στην καρδιά μου δώρα από τον ουρανό και ανοίγω την αγκαλιά μου που είχε κλείσει από καιρό. Prisėdome kavinėje esančioje visai netoli Monolitos pilies ir dabar vykstame į Kameiros. Καινούρια αγάπη μου απλώνει
pamatysime senovinius Kameiros griuvėsius. Tokia virvutė ištęsta, tokia virvutė įtempta, tai reikia aplinkui vaikščioti. Βάζεις την καρδιά φωτιά. Καινούρια αγάπη μου κλείνει το μάτι και το βλέπω Μια τέτοια αγάπη τρελή και φευγάτη δεν βρίσκεις πουθενά. Πουθενά. Na, dabar sustojame prie Filerimos vienuolyno, kuriame yra gana nemažai povų. Atrodo, lyg čia jų buveinė. Pilna jų čia. Tikrai keista. Nu. O, čia jų ypač daug. Tau ūkis įdomu. Nepiktybiniai jie. O. Neatsisuka. Lipame į Filerimos vienuolyną. Labas vakaras. Na, mūsų kelionė artėja į pabaigą. Ir mes jau daug ką aplankėme. Aplankėme populiariausias vietovės. Aplankėme Rodo miestą, Viduramžių senamiestį, Lindos miestą. Ir užkopėme į Lindos akropolį. Vakar apvažiavome aplinkui salą, aplankėme įvairius turistinius objektus, tarp jų monolitinę pilį, vienuolynus. Na ir daug kas jau aplankyta. Aprodžiau jums įdomesnės vietovės. Na ir ši kelionė galbūt jūs sugundys patiems atvykti į šią salą ir patirti neužmirštamus įspūdžius. Dabar eisiu maudytis, o jums sakau, iki kitos kelionės. Iki.